Labą dieną, dar vienas Kalnų ežero miestelis, kuriame labai skanu yra atsigerti kavos, sustojus kelionėje. Vaizdai aplinkui. Kas keista, kelinta diena, visiškai vėjo nėra. Visos dienos saulėtos, giedros, šiltos. Jeigu nori šalčio, prašom lipki kalnus, važiuok aukščiau, bus šalčiau. Dabar rodo plus 8, bet kai vėjo nėra ir saulė šviečia, atrodo lietuviška vasara. Sausio vidury, sausio 17 diena. Maloni kavinukė, kur atsigėrim kavos.